Treneriai žiūrovams turbūt labai įdomios varžybos, tačiau tokios varžybos, kuriuose visa kova iki galo ir jos tokios permaningos, kaip iš trenerio perspektyvos atrodė šitos varžybos? Žiūrovam patiko, kai sakoma, jeigu žiūrovam patinka, reiškia, daug įvarčių krenta, bet treneriai to nepatenkinti, kad krenta. Tai pradžia pramėgojomės, bet po to vyrai susikaupė ir kažkaip pradėjom žaisti tą, ką treniruojamės. Tai, sakoma, dviprasmiškas atsakymas į tą klausimą. Ir pradžia bloga, po to liktais buvo viskas daug maž geriau. Ir o kas įvyko po pirmo kelnio, ką pasakėte per pertrauką, taip pat ir varžovų treneris tikrai gyrė, sakė, kad antram kelnį jūs išėjot visiškai kaip kita komanda. Paprasčiausia, pas mus labai jauna komanda, taip, nesulyginsiu su Kaunu, ten patyrė žaidėjai, gerų žaidėjų, kurių mes negalėjom išlaikyti. Tai ten žaidėjai yra, kurie iš dviejų momentų gali mušti du įvarčius, kaip ir galima sakyti, pirmam kelniui pradžia buvo, kiek momentų turėjo, tiek įmušė, o pas mus gal šiek tiek bijo kažko, gal kažkokios atsakomybės, nes aš minėjau, kad labai svarbios rungtynės, bet po to pamatė turbūt, kad nėra taip baisu, vis tiek reikia žaisti, niekur nesidėsi, tai išėjo ir pradėjo žaisti. O gal turėjote galimybę pamatyti video paskutinį įvarčio, arba jeigu neturėjote, kaip pats vertinate paskutinį įvartį, kurį Kaunas įmušė? Taip, mačiau jau, kiekvienais metais taisyklės keičiasi, tai sunku labai kažką ir komentuoti. Tai, nu, 50-50, kaip sakoma, nes nu, jeigu teisėjų skaitė, tai reiškia, turbūt buvo čia, ką čia su jais ginčytis. O dabar, kaip suprantu, turėsite laiko pailsėti ir prieš šitas varžybas turėsite pertrauką. Ką ruošitės daryti? Koks planas yra šiai pertraukai? Planas dirbti toliau, vėl kelti fiziką, kad mūsų užtektų ne vienam, ne dviem kėliniu, o trim kėliniam. Taktinį, aišku, tai ko dar trūksta tų niansų pataisyti, tai mes turim daug laiko. 12 dienų, tai pradžiai atsistatysim ir po to stipriai padirbsim ir, manau, atsigavę pilni jėgų vėl stosim į kovas. Ačiū. Sveikinu su pergalė, tikrai įdomios varžybos žiūrovams. Kaip tau atrodė iš tavo kaip žaidėjo perspektyvos? Iš tikrųjų gerai sužaidė pirmąją, tačiau antrąjį kelinį šiek tiek pasėdote. Kaip manai, kodėl taip įvyko? Nu, nežinau, gal įmušim tos tris įvarčius, gal pagalvojom, kad jau laimėjom varžybas kaip eilinį kartą, kaip ir su Daugpiliu. Pradėjom gerai, bet antras kelnys buvo blogas, tai nu, gynybai klaidos, nesusirinkam žaidėjų savų nu, ir darom klaidų. O kaip, ką treneris pasakė prieš einant į trečiąjį kelnį, nes atrodo išėjote gerai pasiruošę, nusiraminę, supratėt, ką turi daryti ir tikrai gerai pasirodyti ir galiausiai išplėšyti pergalę. Nu, ką pasakė elementarius dalykus, kaip ir nuo pat pradžių varžybų kalbėjo, kad ramiai nepanikodami žaistume, pasas per bortą, ką nebėgdami, nebandytume kažkokių lišnų ten triukų daryti ant mėlynos linijos, o tiesiog įmesti zoną ir ten kovoti dėl rytulio. Tai taip ir pasisekėm, kovom iki galo ir laimėjom. O dabar turėsite visai ilgą pertrauką iki kitų varžybų porą savaičių. Koks yra planas ir ką veikti per šias dvi savaitės? Analizuoti savo praeitas varžybas, ruoštis kitiems priešininkams ir, aišku, atsistatyti palisėti. Tai va. Ačiū. Ačiū.